pristatyti savo individualiai atliktą darbą, dalyko ugdymo proceso valdymas ir noriu su jumis pasidalinti skaidrėmis bei istorija, kaip teko atlikti šią užduotį. Taigi, istorijos pasakojimo, o kas toliau pristatymas. Pirmas žingsnis, kurį atlikau, tai buvo apsisprendimas, kokią individualią užduotį noriu atlikti. Pasvarsčius, ar interaktyvios užduoties sukūrimas, ar istorijos pasakojimas, iš karto mintyse pradėjo kurtis istorija. Tad pasirinkimas buvo pastaroji - istorijų pasakojimas. Antras žingsnis - mintys, idėjos, svarstymai, ką aš istoriją noriu papasakoti, kas būtų įdomu žiūrovui, ką noriu perteikti, koks tikslas būtų šios istorijos. Toliau rekomenduojamos medžiagos peržiūra istorijų pasakojimui. Ir apsisprendimas dėl pačios istorijos. Tai noriu papasakoti apie save, kodėl aš studijuoju Vilniaus universiteto Šiaulių akademijoje ir kodėl aš noriu būti mokytoja. Antras žingsnis - tai istorijos parašymas. Taigi, kaip jau mintyse buvo susiformavusi istorijos eiga, apsispręsta dėl turinio, istorija atsirado popieriaus lape. Parašiau, perskaičiau, pakoregavau, dar kartą apgalvojau ir perėjau prie ketvirtojo žingsnio, tai įgarsinimas. Per keletą bandymų taip pat padariau savo istorijos įgarsinimą, vėlgi perklausiau ir mano manymu įgarsinimas buvo tinkamas, tai jį pasilikau. Toliau perėjau prie penktojo žingsnio, tai kadangi buvau numačiusi savo filme dėti įvairias nuotraukas, tai turėjau atrinkti nuotraukas, peržiūrėti nuotraukų albumus ir pasižiūrėti, kurios nuotraukos būtų tinkamiausios įtraukti į istoriją. Atrinkus nuotraukas vykdžiau nuotraukų skanavimą. Toliau šeštas žingsnis - tai video įrašų parinkimas. Kadangi taip pat planavau savo istoriją įkelti ankstesnius savo darytus įrašus, tai teko peržiūrėti įrašus ir pagalvoti, apsvarstyti, kuriuos įtraukti į filmą. Ir dar dalykas, kurį turėjau padaryti, tai aišku susipažinti su filmų kūrimo programa DaVinci. Tikrai teko daug skirti valandų tam, kad išmokti suformuoti bei sumontuoti video reportažą. Septintas žingsnis. Kai jau turėjau atrinktas nuotraukas, vaizdo įrašus, garso įrašą, tai tuomet jau sukėliau į specialią filmui kūrimui skirtą programą. Tuomet montavimas. Tai šitoje dalyje teko skirti ganėtinai nemažai laiko, vėlgi sudėlioti tą visą istoriją, nuotraukas, filmus, kad gražiai keistų vienas kitą bei puikiai atspindėtų tos istorijos esmę pagal parašytą mano tą istoriją. Tuomet devintas žingsnis - tai garso takelio sukūrimas. Taip pat teko paieškoti muzikos papildomai, kurią galėčiau leisti kaip foninę muziką ir kad ir muzika pagyvintų vaizdo istoriją. Dešimtas žingsnis - filmas sukurtas, produktas padarytas, tuomet sekė filmo pasidalinimas. Iš tiesų labai džiaugiuosi sukūrusi tą filmą, man pačiai labai patiko rezultatas, gal aišku, kai kurių momentų norėjosi daugiau papildyti, bet vėlgi filmo trukmė iki 5 minučių, tai manau, kad tos apgalvotos mano istorijos atitinka tai, ką aš norėjau parodyti.
Ir filmą parodžiau savo šeimos nariams, tai aišku, jiems buvo tikrai labai įdomu ir įvertinimai buvo teigiami. Tuomet filmu pasidalinau su Druskininkų miesto geografijos mokytojomis, savo kolegomis, kuriais dirbo kitose mokyklose. Ir taip pat mokytojas pasidalino grįžtamuoju ryšiu, tai aišku, kaip geografijos mokytojams, tai labiausiai patiko istorijos dalis apie keliones. Ir toliau seka 11 žingsnis, tai yra filmo pristatymas jums. Tai aš filmą įdėjau kaip atskirą nuorodą, tai tikiuosi filmą peržiūrėsit, tai jis bus jums įdomus ir lauksiu jūsų komentarų bei pastebėjimų.